Pirmos varžybos vyko Turkijoje ir rezultatai buvo labai geri, net netikėtai, nes buvo stipriausios Europos moterų komandos ir jos liko 13 iš 35. Gal kažkiek ir pasisekė, kad antram rate gavo Turkijos komanda. Po to jos važiavo į Vokietiją, kur žaidė Vokietijos čempionate. Vienas varžybas laimėjo, 2 pralošė. Tai sakykime, vienos praloštos varžybos buvo labai gerai komandai ir 2-1 rezultatų, tai irgi skaitom gerai. Trečios varžybos kiek nepasisekė ir jos, reiškia, iš tenai važiavo į Kiniją. Kinijoje dalyvavo Grand Slam jau aukščiausio lygio pasaulio moterų etape. Jų reitingas buvo pats žemiausias ir jos gavo vieną iš stipresnių komandų. Pralošė 2-0, iš esmės panašaus rezultato mes ir tikėjomės, bet mes norėjom, kad jos sezoną pradėtų tokiose varžybose. Ir manau, kad šita patirtis, kurią jos įgauna tokiose varžybose, labai padės jaunių čempionatuose ir ateityje jom tobulėti. Mūsų tikslas yra per 2 ateinančius metus pradėti lygiai žaisti su stipriausiom moterų komandom. Ir mes tikrai žinom, kad pirmos varžybos nebus pergalės ir kad čia bus visko. Ir norint laimėti, reikia pradžiai pralošti. Tai tiesiog yra per 2 metus reikia patekti į pasaulio moterų 40-50, kada dar po 2 metų galima būtų tikėtis patekti tarp 24 stipriausių komandų, kurios dalyvaus olimpinėse žaidynėse. Jom labai sekasi, kad jos tokios jaunos važiuoja į šitas varžybas. Pats sudėtingiausias paplūdimio tinklinio sportininkų periodas, kai jie tai pradeda daryti 22 metų. Tada jie iš esmės pradžioj nieko nelaimi ir tai yra morališkai labai sunku. Merginos šiemet dalyvaus 4 U čempionatuose ir mes tenai tikimės, kad po jų jos bus laimingos. Tai reiškia, tarp moterų dalyvaujant liūdės, o jaunimo čempionatuose mes tikimės pergalių. Visi 4, man atrodo, yra svarbus, tiek Europos 20 ir 22 metų, tiek pasaulio 21-23. Mes žinom priešininkės ir visuose turnyruose, manau, jos bus 10-ukose ir kaip jom ten pasiseks sužaisti lemiamas varžybas, bus matyti. Vokietijoje pirmas 2 varžybos buvo neblogos, jos nebuvo geriausi mūsų mačai kažkokie, tiesiog žaidėme ir kaip gausi, taip gaus. Pirmas laimėjom, antras pralošėm labai nedidelių skirtumų ir 3 varžybas žaidėme tragiškom oro sąlygom, buvo maždaug 9 laipsniai, lietus, vėjas, traukė kojas, buvo šalta ir varžovė žaidė iš karto po varžybų, mes turėjom tarpą, tai gal tas liūdesys, sakykime, po 2 varžybų, šaltis ir šiaip kažkas, nežinau, treneris irgi buvo piktas ant mūsų, sako, jūs negalite savo taip leisti žaisti, mes puikiai tai supratom O iš Vokietijos skridom tiesiai į Kiniją ir Kinijai varžovės buvo geros, jos išėjo į 16-uką, toliau į pagrindinį turnyrą. Sužaidėm, sakykime, vidutiniškai. Jeigu būtume žaidusios, pavyzdžiui, taip kaip Jevza su Rusiam praeitais metais, tai galbūt būtume ir laimėjusios. Bet išėjo kaip išėjo, aišku, liūdna, kad nuvažiavai tokį kelią į tikrai svarbų čempionatą ir 35 minutės ir viskas, išbrauktas iš sąrašo dalyvių. Bet gal daugiau motyvacijos bus dar čia tą smėlį arti. Tikėkimės. Aš manau, kad pirmais metais, būnant 18-19, gal dar nelabai įmanoma, bet jeigu, svarbiausia norėti ir tas varžybas, visą save atiduoti ir drąsiai žaisti, tada galbūt ir įmanoma kažką padaryti. Bet šiaip paplūdimio tinklinis, tai turbūt, kaip ir žinote, jau yra brandus tikrai sportas, amžiaus vidurkis moterų būtų turbūt kokie 29 metai gal. Tai reikia augti tiesiog ir tik tiesiog kažkaip reikia su tuo nusivylimu tvarkytis, kuris būna po tų varžybų. Ir paskui sekantį mačą vėl eini ir taip ta nuotaika slėgsta. Tai manau, kad su šituo svarbu kažkaip susitvarkyti, kad tas pasitikėjimo savim neprarasti, nes tai labai labai svarbu yra.
Aš tai manau, kad Vilniui 20, todėl kad ir gali bus savi ir paskutinį kartą Vilniui mes su 18 laimėjom, tai manau, kad daug kas iš mūsų tikėsis, galbūt prizinės vietos net, tai manau, kad šis čempionatas. Taip pat kaip ir kiti jaunių, bet gal šitą išskirčiau kaip ypatingiausią tokį čempionatą. Aš manau, kad tvarkaraštis geriausiai, kai yra pilnas ir kai ko nereikia, gali sezono metu atsisakyti. Nes praeitais metais buvo lygiai tas pats, bet treneriai pamatė, kad, pavyzdžiui, po jaunių čempionato mums reikia poilsio, tai sakykime, vienas varžybos Vokietijai, kurios nėra būtinas, mes nevažiavome, tai kad jis yra pilnas ir kad tų varžybų yra daug, tai mus labai džiugina.